mūsų istorija labai neromantiška yra iš tikrųjų. Susipažinom per mūsų liudininko gimtadienį 18, tai viskas buvo prieš 10 metų. Iš tikrųjų mes susitikom, susipažinom ir nuo to gimtadienio pirmų žvilgsnių vienas į kitą taip ir užsimezgė ta draugystė. Pasipiršo, tai aš sumašiau pernai per gimtadienį, kad man reikia išvažiuoti paatostogauti į Egiptą. Tai išvažiavom kartu ir per gimtadienį, sako, po vakarienės einam dar kartu pasivaikščiot. Nuėjom iki jūros, pasivaikščiom ten tokiais gražiais liepteliais apšviestais. Ir tada priklaupė ant kelio ir pasiūlė tapti žmona. Reda, myliu tave už tai, kad eini su manimi šiuo nuostabiu gyvenimo keliu. Kiekvieną kartą nustembu, ant kiek mes esam, manau, tikrai tobulai gyvenam, nors nesam tobuli, bet labai myliu tave už tai, kad sugebi manyje matyti tiek daug gerų spalvų, gebi ištraukti iš manęs šypseną. Visą laiką gyvenam labai linksmai, nors turbūt kiti ir stebisi, kaip taip skirtingų charakterių žmonės gali taip gerai sugyventi, bet mes savo namučiuose randam tikrai labai daug tos tokios darnos. Tai už tai labai tave myliu, kad esam kartu ir kad galim būti kartu. Iš tikrųjų, prieš vestuvės labai ilgai galvojau, už ką aš tave, Danilai, myliu. Ir iš tikrųjų tų priežasčių suradau begalę turbūt. Myliu už kiekvieną dieną kartu, už tai, kaip tu į mane žiūri, už tai, kokia aš esu kartu su tavim, už tai, kaip mes kartu kuriam savo bendrą šeimą. Ir nors pavardė tampa tik tai šiandien bendra mūsų, bet tą mūsų mažą šeimą mes turim jau 10 metų ir tiesiog myliu už viską, už kiekvieną barnį, už kiekvieną tą barnio išsprendimą, tą mokėjimą prie manęs prieiti, už tas gražias akis ir ilgas blakstienas. Tiesiog myliu už tai, kokie mes esam, kai būnam vienas kartu su kitu.